Visame pasaulyje suprantama, jog užtvankos upėse nėra natūraliai susiformavusios. Tai žmonių veiklos padarinys. Niekam nekyla abejonių dėl užtvankų daromos žalos gamtai, ypatingai upių ekosistemai. Kiekviena užtvanka užkerta natūralius žuvų migracijos kelius, keičia medžiagų pernašą upėje, keičia upės hidrografinį režimą. Užtvankų daroma žala juntama visoje upėje, nuo jo žiočių iki ištakų. Upių tvenkimas ir su tuo susijusios veiklos yra vienos iš pagrindinių priežasčių, dėl kurių upės neatitinka geros ekologinės būklės kriterijų. Todėl siekiant pagerinti upių ekologinę būklę, būtina nenaudojamas užtvankas demontuoti, atveriant laisvą upių tėkmę. Salantų miesto užtvanka žuvų migracijai užtveria ženklią Salanto upės ir jos intakų atkarpas, iš kurių net 29 km yra natūralios upės su tinkamomis lašišinių žuvų bei kitų rūšių veisimosi buveinėmis. Be lašišinių žuvų ir nėgių Salanto upėje ir jos intakuose aptinkamos Lietuvos Respublikoje saugomos rūšys – ovalioji geldutė, paprastasis kūjagalvis, ūdra, tulžys. 2020–2022 metais Salantų regioninio parko direkcija įgyvendina projektą žuvų migracijos kliūčių pašalinimas ties Salanto miesto užtvanka ir vandens telkinio būklės gerinimas, siekiant atkurti Salanto upės vagą. Įgyvendinant projekto veiklas demontuojama Salantų miesto užtvankos vandens pralaida, bus atkurta Salanto upės vaga, įrengiant dirbtines nerštavietės, šlapynę, apsaugančią Salanto upę nuo atsitiktinės taršos. Taip pat bus išvalyta Salanto upės ruožas žemiau užtvankos. Salantų tvenkinio teritorija bus rekultivuojama ir natūralizuojama. Projekto rezultatai taip pat prisidės prie viso Minijos baseino būklės gerinimo. Kartu keisis ir Baltijos jūros būklė.